konflikto esmę prancūzijai. Bet to turiu šitą užpildęs. Plėtojo ekonominį. Nu, čia Binkis. Tai Binkis. A, čia jums tą patovanotą. Čia buvo žiūrėkit, užrašyta ir kaip nesakydavo, jos nesopstinkus skyrė Lietuvos. Bet tai čia viena labia. Čia. Ai, ne, tai toliau tada matė. Ne, pradžioje. Čia tai kažko, čia kas sunkia. Čia Tomas, jis metus namuose. Tomas, jis metus namuose. Čia. Bet jis buvo patriotas toks mokytas. Jis būdavo taip pat labai paprastas. Įdomu, kuris dingo paskui tas vaikinas. Kas to? Jis mokytas Gvasdinskas, tai jis ir Šiaulių organizacijai vadovavo ir tautininkam, ir ten ir dėl visiems. Ir suprantat, ir atėjot pas tėvelį, sako, vaiką leisk. Jis tu nežiūrėk viską, kad nuos į gimnaziją reikia. Jis to cukros į kavą nedėdavo. Pas Klimą lankėsi. Perėdavo visus ten žmonių gyventų. Ar jis buvo Tonkūnas tada, ne, švietimo? Lageriuose buvo žmogus, grįžo profesorius. Žemės ūkio akademijoje, šitai, nu, kad buvo, žinot, tada kaime. Prie jūsų kažkur, prie Šiaulių. Ir kitiems. Tai ten esis. Apsigydomas Kaune, kamuojamas lygų ir profesorius. Ilgesio šeimai, kurie liko kelias Paryžiuje, po gerų dešimtmečio petas. Tai Dotnovo ir buvo įsteigta. Palaidotas Petrašiūnų kapinėse. Paskui jis dar grįžo, buvo švietimo ministru, paskui grįžo iš lagerių. Signataras Jonas Vileišis, pagyręs pensininkas, buvo šiandienas Vileišės lygus savivaldos veikėjas. Labai panašus Petro Vileišis. Na, tai čia labai įdomu dar. Čia šitas filmas labai įdomu. Dar ir medžiagą filmuotą turėjo.